Ką įsakysi? Eimin ir klausau. Aš pasiruošiu. Eimi, tu. Tu jaus. Eimi, statyk. Sveiki. Eimi, dirbtu. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Klausau. Eimi medžiakų. Ką įsakysi? Eimi medžiakų. Sveiki. Eimi statytum. Supratau. Klausau. Eimi dirbtum. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Sveiki. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Eimi. Sveiki. Sveiki, supratau. Klausau. Eimi medžiatų. Klausau. Aš pasiruošiu. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Eimi medžiatų. Aš pasiruošiu. Eimi medžiatų. Klausau. Eimi kirstų. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Eimi kirstų. Klausau. Supratau. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi medžiatų. Sveiki. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Klausau. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Tu jaus. Supratau. Ką įsakysi? Eimi. Klausau. Sveiki. Tu jaus. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Supratau. Aš klausau. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Sveiki. Klausau. Eimi kastų. Klausau. Sveiki.
Kaisakysi? Eimi kirstum. Sveiki. Eimi kastum. Kaisakysi? Eimi medžiatum. Aš pasiruošiu. Eimi dirbti. Aš pasiruošiu. Supratau. Eimi kirstum. Klausau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi dirbti. Klausau. Sveiki. Klausau. Sveiki. Eimi dirbti. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi dirbti. Supratau. Ką įsakysi? Eimi kastum. Klausau. Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi kastum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Tu jaus? Eimi kastum. Sveiki. Eimi. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi kirstum. Eimi dirbtum. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi dirbtum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi dirbtum. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi kastum. Eimi. Eimi statytum. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi. Tuo jaus. Eimi kastum. Aš pasiruošęs. Klausau. Sveiki. Supratau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi kastum. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Ką įsakysi? Supratau.
Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kastum. Eimi kastum. Klausau. Eimi kirstum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką sakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Supratau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sakysi, steigiuosi, Eimi. Eimi kastum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi kastum. Tuo didėlę suvesti. Ką jis sakys? Eimi. Stingius. Ką sakysi? Eimi statytum. Klausau suvesti. Eimi. Sveiki, klausau. Tojaus. Eimi. Eimi statytum. Duodį dieve. Stingiuosi. Aš pasiruošęs. Eimi kastum. Eimi statytum. Eimi kastum. Supratau. Eimi statytum. Klausau, supratau. Mušiapė. Duodį dieną. Tai suvesti. Klausau, stėmės. Steigiuosi. Klausau. Eimi statytum. Davai, puikia. Klausau. Ką sakysi? Pirmyna.
Sveiki. Eimi statytum. Tavo valia. Tai suvesti. Sveiki. Eimi statytum. Klausau, steigiuosi. Klausau. Tavo valia. Pultie. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi. Klausau, eimi. Pradau. Klausau. Tavo valia. Vodis dėvesi. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasipratau. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Eimi statytum. Klausau. Eimi kastum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi. Sveiki. Eimi statytum. Sveiki. Eimi kirstum. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Tai tuojaus. Eimi statytum. Tavo valia. Pirmyna. Supratau. Eimi. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau.
Ėmi statyti. Tavo valė. Kai sakysi, ėmi pulti. Tavo valė. Klausau. Supratau. Kai sakysi, pušiami. Kai sakysi, tiesiog. Klausau. Tavo valė. Zemyna. Klausau. Pušiami. Kai sakysi. Pult zemyna. Aš pasiruošęs. Ėmi statyti. Ėmi kas sveiki. Ėmi statytas. Ėmi statyti. Aš pasiruošęs. Sveiki. Ėmi statyti. Kai sakysi? Ėmi statyti. Ėmi statyti. Klausau. Ėmi. Klausau, viešpatė. Tavo valia. Klausau. Pulti ją. Kai sakysi? Pušiapė. Duodis dėlėmis. Tavo valia. Supratau. Klausau. Klausau, viešpatė. Ėmina. Tavo valia. Pušiapė. Kai sakysi? Pulti ją. Ėmi. Klausau, viešpatė. Ėmina. Pušiapė. Sveiki. Ėmi statytum. Kai sakysi? Ėmi statytum. Aš pasiruošęs. Ėmi statytum. Ėmi, klausau, viešpatė. Pulti ją. Pirmyną. Ėmi, pradau. Pušiapė. Klausau, pradau. Ėmi. Suprasau, viešpatė. Pulti ją. Supratau, ėmi. Suprasau, viešpatė. Kai sakysi? Pušiapė. Klausau, viešpatė. Klausau, kai sakysi? Tavo valia. Pirmyną. Klausau, pušiapė. Kai sakysi? Ėmi. Supratau. Pirmyną. Tavo valia. Pulti ją. Klausau. Ėmi statyti. Klausau, ėmi. Pušiapė. Ėmi. Kai sakysi? Ėmi. Tavo valia. Klausau. Pirmyną. Kai sakysi? Pušiapė. Pulti ją. Tavo valia. Pirmyną. Sveiki. Ėmi statyti. Aš pasiruošęs. Kai sakysi? Ėmi. Pušiapė. Ėmi statyti. Sveiki. Ėmi statyti. Ėmi. Tavo valia. Kai sakysi, pradau. Klausau.
Klausau, vėdau. Sveiki, eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Tai savavalė. O, puikia. Savavalė. Ir vyčiakai. Tai savavalė. Puikia. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Sveiki.
statyti. Sveiki. Ką įsivėlsiu? Unikas. Unikas. Sveiki. Supratau. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Sveiki.